Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, čia Prienų Arena. Mes sveikinamės su jumis visais, pasiruošusiais stebėti BetSafe LKL pirmenybės. Ir šiandien Prienų C-Bet komanda pradeda antrasias rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje. Antrosios rungtynės ir C-Bet varžovai Vilniaus ryto komandai. Nei Miniotas, nei Karolis Guščikas negarsėja kaip gerai besiginantys žaidėjai, tačiau Miniotas gali puolime pasiūlyti štai tokias vaišes. Trys taškai. Grįžta po krepšių Vaidas Čepukaitis, čia Beirstau ir dar vieną metimą blokuoja Vaidas Čepukaitis. Akivaizdžiai ir ženkliai susilpnėjusi Vilniaus ryto komanda, lyginant su ankstesniais sezonais, netgi lyginant ir su praėjusiu, o čia Regimantas Miniotas. Jie nors taškų nepelnė Vaidas Čepukaitis, tačiau erdvės ten turi užtektinai. Šeimininkai Arnas Butkevičius, du taškai ir pražanga, ir komandoje arba neužsibūdavo, arba labai nepasižymėdavo. O čia Pako Kruzas. Pako Kruzas, kaip nebereikalo, jau šešis taškus yra pelnęs, o čia Deividas Sirvydis ir trys taškai. Puikiai dirbdamas, nurenka taškus, kurių jau turi 10. Bendžius ir ta rankelė, ta taikli rankelė iš Vilniaus rungtynės. Velička iš trijų taškų zonos. Prabyla Arnas Velička per fibą. Nors tai turėtų būti spręsta artimiausiu metu. Martynas Varnas. Na, gali atrodyti, kad gal ir daug mėnesius praleido Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir čia Lukas Uleckas kelia nuo sėdimų pozicijų. Metų gynėjas aišku, kad jau geriausius laikus yra palikęs praeityje. Per rankas atakuoja Eimantas Bendžius. Kamuolys į krepšį nekrinta, tačiau Martynas Echodas. O dabar tik tai 3 sekundės Vilniečio atakai nepastebėjo, man atrodo, Mindaugas Girdžiūnas laikrodžio. Pako Kruzas pataiko metimą paskutinę antrojo kėlinio sekundę ir tai Deividui Sirvydžiui yra įveikiamas dalykas, nes leidžia tai daryti ilgos rankos ir didelis Sirvydžio ūgis. Nu, Arnas Velička. Velička. Spenteris buvo pabėgęs ten. Lukas Uleckas pataiko iš trijų taškų zonos ir Velička. Fot toliau, tuo gražiau. Nugara prieš Mindaugą Girdžiūną. Čia netrukus bus pagalba. Ne, nėra. Nespėja. Kameronas Beirstau ateina per vėlai. O perdavimas tiesiai varžovams į rankas. Pako Kruzas Girdžiūnui. Girdžiūnas Bendžiui. Bendžius laisvas iš toli. Trys taškai ir šiek tiek atšaldo. C-Bet gali pasigirti dviem, bet dabar ne apie blokus. Dabar apie Eimanto Bendžius. Įkite dengiamaisiais dabar C-Bet komanda. Ir Skyleris Spenceris įkvėpta savo neblogo žaidimo puolime. Ketvirtajame kelinyje blokuoja ir metimą, tačiau viskas susiklosto. Taip jo kaimas. O Prienams buvo pavykę nuo 21 taško priartėti per 3. Vis dėlto Regimantas. Pako Kruzo perdavimas po krepšiu, čia atmestas kamuolys. Beirstau, beria iš trijų taškų zonos. Bus viena po kito, jau 4 ar 5 blokus atliko Evaldas Kairys, netrukus patikrinsiu. Čia 2 taškai ir pražanga. Siautėje tiesiog Evaldas Kairys nesustabdomas šiandien. Evo Žalgirio dublėjus. Artas Butkevičius pro galinę liniją. Eiktų sau! Na, čia jau visiška tyla ir pernai Perlė rinko po 18 taškų, po 4 rezultatyvius perdavimus atlikdavo. Tiesa, 78-87, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Vilniaus ryto komanda iškovojo pergalę.